Labas, dar kartą visiems nepalieku ramybė jūs. Pasakysiu kodėl. Labai sparčiai judamai prieki ir mano savigdos centras, ir aš pats gilinu žinias, nesiruošiu sustoti ir prikaupiu labai daug naudingos informacijos. Renku vis naują, mokinuosi, gilinuosi į kiekvieną dalyką, labai giliai, plačiai, pačiu didžiausiu mastu. Todėl noriu jums atiduoti tai. Šie metai bus ypatingi ne tik tai man, tai kaip tam, kuris atiduoda, bet ir jums, kurie tą bandys pagauti. Labai greit vyksta pokyčiai šiame pasaulyje, šiuo laiku jūs tai turite pastebėti. Ir kas nepraėjo mano mokymų, nesipažino su manimi artimiau, būkite burdurus, atsargus, nes reikės vytis. Draugai, reikės vytis, todėl paskubėkite. Suprantu, kad daugumai žmonių netaiko jums, jūs mane stebėt, jūs mane žiūrit. Bet daugumai žmonių, pavyzdžiui, šiais metais, jau šeštas mėnesis, 17 metų, ir jie praėjo, gal apsilankė vienam savigdos seminarijai, tai jiems yra iššūkis. Bet kiek daro aš, kiek aš mokinu žmonių, aš tris kart per dieną pravedu seminarus, individualius mokymus, daugybė dalykų. Todėl pirmin. Dabar aš noriu pakalbėti apie, sakykime, ezoteriką. Galvoju. Negalvokite, kad aš tik mašiną turiu laiko įrašinėti, turiu visur, bet nu, daug yra labai žinių, kurių tikrai jums pravers, jeigu jūs... čia taip ir bus tikriausiai, arba aš pravažiavau. Yra keturi lygiai. Kaip dirbti, kaip paleisti, kaip suprasti, kas mūsų atakuoja. Dauguma žmonės, kada veda, mokina, galbūt jūs taip pat, jie prisiriša, sako, kad viskas nuo tėvų, kiti sako, kad tai yra karma, kiti sako, kad tai yra aplinka, sociumas, nu kažkaip pakimba ant kažkokios vieno lygio, galbūt tokio vieno, nežinau net kaip pasakyti, man visada trūksta tokio globalaus mąstymo, kad aš matyčiau viską, kad aš noriu pamatyti viską, aš noriu suprasti viską, ant kiek įmanoma. Todėl pasiruoškite ir rašykite. Yra keturi lygiai, kas jūs įtakuoja. Keturios sritys, galit pasakyti. Nekoks skirtumas, nesikabinėjom prie žodžių. Keturi. Pats tolimiausias ir mažiausia mūsų įtakojantis, tai yra sociumas. Tai yra aplinka, tai yra žmonės, tai yra valstybė, vyriausybė, ta vietovė. Faktas tai yra, kad jeigu tu gimė Lietuvoje, tai tu visi lietuvis. Ir jeigu tu gimė Amerikoje, tai esi amerikonas. Jeigu tu Rusija, tai yra ta įtaka, jinai yra. Ir koks valstybės išsivystimas, gal tu Afrikoje gimėjai, taip toliau. Tai yra irgi įtaka. Ir dėka tos įtakos, aš esu koks esu. Arčiau manęs einantis dalykas. O kodėl aš kalbu apie tai, kad aš jums duosiu instrumentą, dabar iš kart pasakysiu. Kaip nuspręsti, kas mane daugiausiai įtakoja? Ta, ką aš daugiausiai kaltinu. Tai, ant ko aš daugiausiai pykstu. Tai, kas mane daugiausiai kabina. Štai mane daugiausiai įtakoja. Jeigu aš pykstu savo valstybės, vyriausybės, politikų, mokestinės sistemos. Reiškia, jinai mane įtakoja ir aš turiu nuo to valytis, tą tvarkyti. Nu, kažkas pasirinka griauti valstybę, vyriausybę, apgaudinėti mokesčių sistemą, kažkas bando emigruoti. Koks skirtumas? Aš pasakau principus. Antras, arčiau manęs einantis, tai yra mano tėvai. Kaip pasireiškia tai? Tai pasireiškia taip, kad tėvai mane davė, ko aš norėjau, jie neišgyventino mano svajonių, jie neišmokino mane uždirbti pinigus, jie neišmokino mane, kaip kurti gražius santykius. Jie darė, ką galėjo. Tiesiog, nu, faktas yra, toksai buvo, kaip buvo. Einam dar arčiau, visiškai kažkaip ant saulės pataiko. Labai gerai. Einam dar arčiau, tai yra mano artimieji, tai yra vyras, blogas, man neduoda, neperka, ten dar ką nors, ten blogas, nemyli, gilių nedavanoja. Žmona, ten nesirūpina manimi. Tai yra arčiau, tai yra aplinka, mes juos kaltinam. Tai yra įtakoja mūsų, reiškia, ir kuria mūsų. Ir paskutinis instancija, pati sudėtingiausia, pati baisiausia ir pati liūdniausia. Kažkas iš jūsų joje, kaltinam save. Tik po to, kaltinam save, sako, aš nevykėlis. Man nepavyksta nieko, aš negaliu, aš kvailas, aš nesilavinęs, aš senas, aš jaunas, aš vargšas, aš neturiu pinigų, aš nežinau kaip. Keturi. Dirbkit su visais, bet pradėkit nuo to, kas daugiausiai jums sukelia pykčio. Su to, kas jums daugiausiai kabina. Viskas nesudėtinga, kai jūs pagaunat, kai vyksta transformacija vidinė, kai vyksta pokyčiai. Aš atvažiavau kaip tik ir viską jums pasakiau.
Labai gerai, viskas pagal planą. Draugai, toks va prieš vakarą, prieš miegą, pamąstyti jums ir keistis. O to reikia, žinokit, nes tik taip mes galim augti. Todėl pagalvokite apie 4 lygius, apie tos kaltinimus ir todėl aš darau tai, ką darau. Aš žinau, kad veikia. Aš žinau, kaip jūsų gyvenimas pasikeis, kaip jūs išlaisvėsit. Aš žinau. Negalvokite, kad jūs to negalit. Aš žinau. Todėl tai ir darau. Nes aš garantuotas, kad tai padeda. Lašas po lašo. Naudokitės. Gero vakaro. Šiandien tikiuosi nepasimatysim. Iki.